Iš tikrųjų, vat pakalbam apie 20-uosius metus, nes esu girdėjusi, kad 20 metai ypatingai blogi metai ir labai karingi ir net nelaimingi. Ar tai yra tiesa? Ne visai taip. Patys pagal tuos didžiuosius jau planetų ciklus galima pasakyti, kad labiausiai sudėtingi vis dėlto buvo laikomi 17-18 metai ir ko gero ne vienas gali paliūdyti, kad tikrai jau tokie sudėtingi, netgi tiem, kam iš tikrųjų realiai turėjo sektis, tos sėkmės nebuvo tiek daug, kiek jie tikėjosi, norėjo. Tarkim, netgi tiem patiem skorpionam, kur atrodo turėjo būti pats sėkmingiausias zodiako ženklas, bet tam buvo, tarkim, tokių problemiškų dalykų susijusių su Plutono judėjimu ir jie tos maksimalios sėkmės, jie ją turėjo, bet ne tiek daug, kiek jie, tarkim, norėjo to turėti. Tai štai, tarkim, tokių problemų, kurie 17, 18, 20 nebus. Ne, tai laukia. Dėl karingumo čia, aš manau, daugiau galbūt iš kino astrologijos ateina, nes, kaip minėjau, jiems ožiaragio ženklas asocijuojasi, atitinka tą patį, ką mums reiškia avinas. Ir jiems tai agresijos, kovos, konfliktų metas. Čia nes esu girdėjusi, kad kaip ir net ir karas galėtų kilti. Toks planetų išsidėstymas, kad... Nelabai ten... Nuramina. Nelabai... galima, aišku, kalbėti, kad 20 metais ten juodas mėnulis, tarkim, jie įsiavino ženklą, tai juodas savinė, jisai perzina žmonės, jie būna dirglesni, piktesni, kažkiek to agresyvumo be abejo bus daugiau. Bet vėlgi, iki 9 juk visi mokame skaičiuoti. Juodas mėnulis savinė kas 9 metus. Prieš 9 metus buvo koks nors aršus karas. Dar prieš 18. Ir taip kas 9 metus. Tai toks nurašyti grinai ant... Nereikėtų, kažkiek daugiau bus to irzlumo, dirglumo, bet pergyventi dėl to. Vėlgi tą kovinę energiją galima ir taikiem tikslam išnaudoti tą atominę bombą.